Nežinau. Stasys Stankus, Zelkevičius ar Klevečka? Zelkevičius. Klevečka. Kur jis treniravo į San Paulo? Čemberą, pavyzdžiui. Skarbalis. Tai Žalgirį nebepumėsiu greičiame. Latozo? Ne. Neturėsiu šiaip pat. Zelkevičius, Liubinskas ar Latozo? Taip, ne Latozo tikrai. Liubinskas. Aš irgi sakau Liubinskas. Oi, ne, Liubinskas, ja? Aš... Skurdelis. Zagurskas. Rimkevičius. Kuliariausias. Tai 10. 7. 9. 13. 6. Ja, aš debiutavau su 6. Su kokiu daugiau tu nori debiutuoti? Rimkevičius? Ne, tai žinau. Harkinson. Fidano rinkinį? Ramoška? Tai buvo 12. 12. Nemoriu, kad būtų 11 metais. Jankauskas, Edgaras. Estija. Danilevičius? Nup. Kazlovskas. Martis Kazlovskas. Nežinau. Yra. Mindaugas Kalonas, Vyacheslavas Kristovas ar Kęstutis Latoš. Su Kristovas pabandė. Turėjo kažkur tik. Pirma, čia būtų per paprasta, aš tu. Ne, tai 12. Sveik, spergai, tai jaučiu aš. Labai ačiū. Širdim jaučiu, kad pralašiu. Turi spūs iškirti. Čia bus 2-3 kažkur. Daugiau. Variantai.